Hello, girls and guys. My name is Darko, and you must subscribe this channel. Thank you. Labas rytas visiems. Ką, pakuojamės, kraunamės, viską. Čia nais paliekam stovyklavietę. Paskutiniai valymosi darbai. Ignelis puoda šveičiasi. Jisai už jį atsakingas. Renaldo atsakingas už žvejybą, jos įrangą. Tai supakavo. Mes savo daiktus susipakavom, elektroniką. Uždėjom kai ką krauti jau mašinose. Saulės panelė ant stogo pilnu tempu veikia. Rytis nuėjo į vietinį tualetą. Ir jeigu pasiseks, šiandien pasieksime Kosovo. Nežinau, kaip apskritai seksis, iki jo yra 260 km. Kas mums rašo, kad kelio yra 4,5 valandos, netoli 5 valandų. Aišku, nes mes renkamės vietinius kelius. Per Google Maps'us paspaudžiam Avoid the Highways, tai vadinasi magistralim nekeliaujam, keliaujam vietiniais keliukais. Kartais vieni greitesni, kiti lėtesni, todėl mums tiek įrodo greičio. Ir manau, valandėlės pusvalandžio bėgį paliekam šitą stovyklavietę. Buvo fainai. Bet žvejyba nelabai nusisekė. Labai daug vėžių, kurie trukdo žvejybai. Next time. Next time. Atvykom į Ostrogo vienuolyną, kuris jau tenais yra išskaptuotas daugiau nei 300 metų. Ir yra pats lankomiausias piligrimų Balkanose vienuolynas. Kuris yra lankomas ne tik stačiatikių, bet vienintelis vienuolynas, kurį lanko ir katalikai bei musulmonai. Čia toksai vienas iš įdomesnių faktų. Čia kaip ir vienuolyno dalis, yra 11 ar 12 vienuolių gyvenančių pastovijame. O šiaip tais vienas populiariausių turistinių centrų, tokių taškų visoje Juodkalnyje, gal net ir Balkanuose. Buvom sutikę tokį kitą keliautoją, dviratukų. Tai sakė, šitas vienuolynas kiekvienais metais renka apie 1 milijoną turistų, kas yra velniškai daug. Kaip pavyzdžiui, Norvegijoje trolių liežuvis kiekvienais metais renka apie 200 tūkstančių. Tai šitas vienuolynas renka apie 1 milijoną. Tai toks karštas taškas. Ir jeigu įmanoma, pabandysime įeiti į vidų.
Eina čia žmonės, žegnojasi, bučiuoja tas mozaikas. Nežinau, mes netokie ypatingai tikintys. Tik šį beitą pafilmuojam. Bet šiaip įdomi integruoti į tą uolieną, į tą uolą visą. Stačia čia ją pastatyti, tikrai buvo reikalų. Net kartais taip suvokti būna sudėtinga, kaip vienais čia statė tam 19-18 amžiai. Nu, bet integravo. Įkišo į tą uolieną. Šventintas vanduo, sulčių buteliukai. 2 eurai. Judam. Tai va, toksai tas mūsų vienuolynas, šiaip tikrai fainas ir dabar jau mes traukėm link Kosovo ir įvyko tik toksai įvykis, net nežinau kaip įvardinti. Važiuojam, serpantinas po serpantino, tai leidžiamės, tai kylam, posūkis ant posūkio ir rytis Renaldo klausė, sako, kur tau kamera? Aš apsidžiupinau, žinau, kad į mašiną kaip jau ir su kamera. Bleba, sakau, nežinau. Sustojau, pradėjom dairytis, išlipu ant stogo. Tarp ragų padėta. Laikėsi. Kokie 5-7 km laikėsi. Tarp serpantino vairuojant, manevruojant. Žiauru. Štai kodėl aš geriu raw powderių vitaminus, kurie padeda gerinti atmintį. Kad tokių situacijų nebūtų šaika. Ilgas pajungtas. Dabar jungi ilgas. Artėjom link ilgesnio, ilgiausio tunelio šitame kelyje, kuriame nėra apšvietimo, tai turime pasikliauti tik savo šviesom, kurios pavargusios, liaudiškai tariant. Tai pažiūrim distanciją. Septyni šimtai penkiasdešimt, jo. Sekam. Viešais mašinas. Nu, apšvietimas. Nu, dar nėra taip tragiška. Nežinau, kaip per kamerą atrodo. Per kamerą matosi. Bet tada, kai mes važiavom pirmin, tai iš viso neturėjom šviesų. Jo. Tada buvo tragedija. Viską rašo, kad žvejuosiu muselinę. Tai net su mašina galima privažiuoti. Šiaip jo.
kur prisėsti. Prisėsim paskui rytuliką. Reik dar vlogelį susimontuoti, truputį užkasti. Šiaip nemažai, nors mūsų visa kelionė šiandien yra 270 km maždaug. Bet su jūgo tai yra nemažas iššūkis per dieną tiek padaryti. Tai su trumpais sustojimais. Va, kompanija Raudonos jūgo irgi sakė profilaktiškai sustojo, kad atvėsinti variklį. Mūsų kaip dar ir normaliai. Bet va, vaizdai gražus. Kebrytė laužiką užsikūrė. Ir čionais irgi žvejoja su muselinė kompanija. Paliekam monument to the battle of Moikovats. Paliekam mažą miestelį. Ola, kaip miestelis vadinas? Man atrodo, Moikovats ar kažkas tokio. Moikovats gal ir vadinas miestelis. Mums ta tokia kavinukė, susimontavau vlogą, bet jie neturėjo jokio maisto, atvažiavo paskui Ignas su ryčiu, tai sakom, jūs važiuokit toliau ir surasit kokią stovyklavietę, numetėm jiems keltą lokacijų, kur būtų optimalu kempinti, nes pasižiūrėjom, nu va, saulė leidžiasi ir bandyti naktį, ar tai su tamsa kirsti Kosovo sieną, turbūt nebūtų pats protingiausias sprendimas, negana to mes neturėtume interneto, tai dar turėtume važiuoti iki miesto, ieškot kortelį nusipirką, turėtume internetą, tai šiandien pasavom su tą mintim, kad kertam miestą, geriau va, biškį arčiau sienos, apsistosim ir pernakuosim ir rytoj va, jau šviesoje atvažiuosim į Kosovą. O Kosove nusižiūrėjom ir krioklių, ir urvų, ir žodžio bus, šiaip tokių va, visai lankytinų vietų yra, ne per daugiausiai, bet yra. Dabar dar iki vietos mums apie pusvalandukas, matau, Google Maps įrodo. Kažką bandysim ieškoti prie upės, kad turėtume vandens telkinį. O kas man patinka šitose durelėse, kad va, pasiėmė tai va, ką aš žinau, kokį bytą ir bum, uždarai. Va, storis durelių. Žodžiu, radom stovyklavietę. Čia nušienauta. Turime priėjimą prie kranto. Ir ploto turim. Aišku, čia nais kažkoks ūkis nedidukas. Šiltnamiukas, matomai kažkas prižiūri, augina, bet mes čia labai neįsiplėtuosim ir gal vienai nakčiai labai daugam nepakenksim. Tai va, čia ir nusimėsim palapinės. Bus super. A ne ryti? Taip. Yes, sir, yes. Taip, vis. Va, srovė tikrai nebloga. Jeigu būtų Dunojaus tokia srovė, tai būčiau suplaukės per mėnesiuką. Bet va, galima ir mepsiuką užsimesti. Kažką paspiningaut. Jis filmuoja nauto, bet tik tokiu būdu leidžia mamą pamatyti juonvabalius. Mat, kaip blyksi. Nu, viskas, išsimaudėm visi, kvepiantys. Reiks įsgulti, dabar dar čia nais juonvabaliai, dar vis kraidžioja. Ir žvaigždės geros, tai nežinau, gal padarysiu kokį tai lepsą, dar kažką pafotkinsiu. Įdomu būtų va su juonvabaliais, nes jie vis kas kelias sekundės sužypsi, o jų čia nais tikrai yra nemažai. Nesu turbūt irgi niekad taip matęs, kad tiek daug jų būtų. Ten Lietuvoje vieną kitą pamatai, bet nu ten nieko ypatingo, o čia nais tai nemažai.
tai gal kažkokį išeis. Geresnį fotkyčių ar timelapse padaryti. Ir viskas. Ir to keliamės anksčiau, bandom kelti 7. Ir tiesų taikymu į Kosovą. Jo, nes nu, naktį važiuoti tai tikrai nesąmonė, dar plis be interneto liktume tik tai skirti sieną. Tada reikėtų iki Taja, jei neklystu, tai vadinasi miestas. Tada važiuoti, nu žodžiu, yra reikalų, tai geriau su šviesa. Ir šiaip, kaip ir COVID testų nereikia, vizų nereikia, tai kaip ir turėtume lengvai praslysti, tai matysim. Svarbu pasą turėti prie savęs. Tai va, tiek naujienų, kelionė įsibėgėja, iki rytojus. Čiau.